žinot, lietuvių žygdarbis vardant tėvinės, o būtent savo skrydį jie vadino pareiga tėviniai. Visada svarbus, bet kurio lietuvio, kuris dirba, gyvena, aukojasi, vardant savo šalies, nori, kad apie šalį būtų girdima visame pasaulyje, nori savo gyvenimą paskirti savo valstybei, visada svarbu. Ir tie pavyzdžiai, ir kad ir prieš 80 metų, jie ir dabar be galo simboliški ir be galo reikalingi, kaip pavyzdžiai. Čia matome labai gražų pavyzdį, kai kita tauta rūpinasi mūsų dviejų lietuvių, mūsų didvyrių žuvimo vieta. Be galo gražus mūsų architekto Žemkalnio paminklas, du gulintys kryžiai. Be galo simboliška, kad taip gražiai gebėjome pažymėti, paminėti. O svarbiausia, aš labai dėkinga būtent šio miestelio lenkams ir lietuviams, kurie čia gyvena, kad jie turi net Dariaus ir Girėno vardo mokyklą aikštę, kad jiems taip svarbi ši vieta, kad ją taip prižiūri ir girininkai, ir mokiniai.